šiandien buvo gera kontrolė rungtynė. Nežinau, gal čia dabar sako, laimi žaidėjai, pralaimi treneriai. Tai dabar pasigiršiu save, treneris gerą darbą darė, gerai kontroliavo komandą. Ne, iš tikrųjų gerai, gera kontrolė buvo iš žaidėjų pusės. Iš tikrųjų, Hamiltonas pakankamai davė gyvumo mums tada, kada reikėjo, ten, kur reikia žaidėm ant to, ko reikia. Polime, gynyboje, vėlgi tai buvo tokia kontrolė, kaip lygiai taip pat, jeigu tu gerai kontroliuoji mašiną, tai jinai tau lekia gerai, tau jinai važiuoja. Pasikeičia pilotai, jeigu ateina liurbis, tai jisai ten jis gali tą mašiną sulaužyti greičių dėžę, bet jeigu keičia gerai žaidėjai, jie vėl gerą ritmą rodo, ką reikia žaisti, kaip žaidžia, užduoda toną, tai va čia nebuvo tas. Iš tikrųjų dėl to smagu, aišku. Na, gal trūksta daugiau asistų prie tokio rezultato, man kažkaip norėjosi, dabar žiūriu grafai 15, tai aišku, Aleksui reikės dar jam parodyti, nes porą kartelių buvo tikrai toks selfie žaidimas, nu, toks savanaudiškas, jau čia kaip pirmavim, tai man tas nepatinka, aišku. Čia kai už pirmavai, ten 25-30 jau prasideda toks šilnus rinkimas kažkokių, tai ten tų taškelių ar dar kažko, tai tas erzina, tas tiesiog šlikštų krepšinė man. Ir matai iš šono, tai, bet jis vaikis, turėjom pokalbių su juo po rungtynių, nes tikrai labai prastai sužaidė su Klaipėda, prastai vedė žaidimą, kažkoks buvo iš vis išėjęs, išplaukęs. Tai dabar jis buvo taip toks, koks jis gali būti, tokio, kokio mums jo reikia, tai va, tas buvo smagu, vėlgi tą gauti trenerio grįžtamą ryšį. Nu, smagu buvo tai, kad sakiau, vyrai, jauskit malonumą gynyboje šiandien. Ir jie jau tie gynyboje. Žinau, Marius Runkauskas, kada užspaudžia Fiulerį, kuris tikrai vienas ant vieno, vienas neblogesnių lygoje žaidėjų, tai ir atima kamuolį agresyviai, taip, tai reiškia, mes dar turim to potencialo ir viskas čia yra gerai. Tai smagios akimirkos buvo, smagus momentai, iš tikrųjų, gerai, sakau, koncentracija nuo pradžios iki galo. Jeigu klausimas toks, kodėl aš ten galbūt Nikitino neišleidau Kleišio, gal mes apie viską galvojom į ateitį, tai turėjom vienas rungtynės pačias pirmą sezoną, kur pralaimėjom daug Lietuvos rytų, mums reikėjo to pranašumo, to reikėjo gražinti, sakykim, plius minus tą truputėlį, nes mes tokią minusę nemažam. Tai šiandien reikėjo neatsipalaiduoti, ko ir nebuvo, ko ir nesimatė, tai tikrai toj vietoj galiu pasidžiaugti vyrais ir juos pasveikinti su geru žaidimu. Nors negaliu pykti, kad mes blogai žaidėm prieš tai kitas rungtynės. Visas iššūko, visose kovojom iki galo ir gal tam truputėlį kažko pritrūkdavo. Tai šiandien nieko nepritrūko. Šiandien nuliūdino ir rezultatas, ir pati žaidimo kokybė. Nes žaidėm normaliai, skaitau gal 5-6, pirmas 5-6 minutės. Paskui, aišku, mano atsakomybė, kad nepataikiau su keitimais, nes keitimai absoliučiai nefunkcionavo gynyboje ir praleidom lengvus prasiveržimus, kur tikrai neturiu praleist. Pralaimėjo visas mikrodvykovas aukštis žmonės. Konkrečiai tai liečia Nikita Balašovą, nes Rusijos žaidėjas turėtų geresnį žaidimą demonstruoti. O šiaip nėjo paskui įsimušėme žaidimą, aišku, ten gerai gynėsi, bet čia nebuvo mūsų žaidimas ir, nežinau, šiandien nepademonstravom net dalies ten to, ką mes galim ir mokam.